Sveiki! Šiandienos Judam kartu treniruotė bus skirta sportui. Tačiau ne jūsų kūno sportui, o jūsų veido sportui. Mankštinsime jūsų veido raumenis. Treniruotę vesiu aš, sertifikuota Facebuilding trenerė Viktorija Baltramiejūnienė. Kas yra Facebuilding, pasakysiu jums savais žodžiais. Tai yra veido mankštų sistema, skirta tonizuoti, jauninti ir gražinti jūsų veidą bei kaklą. Mūsų treniruotė bus skirta liaudyje vadinamam sielos veidrodžiui, jūsų akytėms. Taigi mažiau kalbų, daugiau darbų, pradėsime apšilimu, padarysime keletą efektyvių pratimų akims ir pabaigai atpalaiduosime visą veidą, labai paprastai, be linksmų pratimų. Važiuojame, pradedame nuo kaklo apšilimo, padarysime keletą pratimų, versime galvą į priekį ir atgal ir į priekį ir truputėlį pasukiosime į šonus. Apšilsime visą šitą dalį ir taip pat truputį patempsime mūsų kaklo raumenukus, jie truputėlį irgi pasimankštins. Ir tokiu būdu turėsite mažesnį pagurklį, jeigu jis jūs kamuoja. Važiuojam. Kelis kartus ir iš šonus. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dar noriu pasakyti, kad visos treniruotės metu, visų pratimų atlikimo metu jūsų laikysena turi būti nepriekaištinga, nes tai yra svarbu, kad pratimai būtų efektyvūs. Taigi jūs atpalaiduojate ir atverčiate pečius, mentis turi būti suvestos apačioje, galva stovi tiesiai, įsivaizduokite, kad jums pririšo arba įstatė tokį nematomą strypą arba iš tikrųjų tempia jūsų už galvytės kažkas į viršų. Apšilome truputį kaklą, bandome apšilti veidą. Tam, kad greituoju būdu, jeigu jūs neturite laiko, jūs apšiltumėte veido raumenis, padarome tokį paprastą triuką. Savo rankytės įtriname iki labai stiprios šilumos. Šildome rankas, šildom. Iš tikrųjų, medikai sako, jeigu jūs trinant rankas nejaučiate jokios šilumos, tai jau yra problemos toksai skambutis. Tuomet reikėtų kreiptis į gydytojus. Pašildėm rankas, dedam prie veido ir truputėlį patempiam veidą. Dar vieną dalyką padarysime, papūsime žandus. Kairę dešinę ir į viršų ir apačią. Toliau reikia apšilti akytės, kurias mes mankštinsime. Tam dalykui mes užmerksime akis ir padarysime tokią raidę O, kaip ir tokią numanomą raidę O. Užmerkiame ir dar 5. Apšilome akytės ir toliau darysime mūsų efektyvius pratimus skirtus apvaliajam akies raumeniui. Galiu pasakyti vieną, kad šitas raumuo keliauja aplink mūsų akytę. Ir jeigu mes kažkokią stimuliaciją darome bet kurioje akies dalyje, mes stimuliuojame visą raumenį. Mūsų rankos turėtų būti švarios ir jos bus naudojamas pirmam pratime kaip treniruoklis. Paėmėme 2 pirštus ir dedame, prie akies pradžios ir pabaigos. Uždėję pirštukus, jų nespaudžiame pirštukų, o uždedame ir tiesiog laikome. Žiūrime į priekį ir bandome užsimerkti. 10 kartų. Jokio tempimo, jokio spaudimo. Ir paskutinį kartą palaikome. Ką jūs turėtumėte jausti? Jūsų virpa apatinis akies raumenukas. Tai reiškia, kad jisai veikia ir dirba. Šitas stimuliavimas raumens padeda jums neturėti akių. Jeigu, pavyzdžiui, jūs pasidarote tokį pratimą ryte, jūs puikiausiai pašviežėjusiu veidu keliaujate į darbą. Toliau laviname tuos pačius raumenukus, apatinis raumuo akies.
Uždedame irgi treniruoklį, 2 pirštukai, jokio spaudimo, jokio įdubimo, tiesiog uždedame ir padarome labai lengvą pasipriešinimą. Kodėl sakau lengva? Todėl, kad šitie raumenukai mūsų akių yra labai mažyčiai, jam nereikia jokio papildomo stimuliavimo. Po tokio pasipriešinimo pilnai užtenka, uždedame pirštukus ir bandome irgi užmerkti apatinį voką. Taip darome 10 kartų. Važiuojam. 1, 2, 3, bandom užmerkti visą akį, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, palaikom, leidžiam, susidarę įtampą, tą įtampą raumens mes turime nuleisti, tai yra nuimti paprastų dalykų, pamirksėti. Ir labai intensyviai galima patapšnoti pirštukais per savo akytes, užmerkiam akis, truputį patapšnojam, nuimame tą spaudimą. Paskutinis pratimas bus skirtas viršutiniam vokui. Paimame tuos pačius 2 pirštukus ir uždedame ant viršutinio voko, truputėlį nespaudžiam, niekur neprispaudžiam stipriai, tiesiog uždedame lengvai ir bandome atsimerkti. Taip pat darome 10 kartų. Uždedame pirštukus, labai lengvai, keliame voką, 1, 2, 3, 4, 5, jaučiate spaudimą, 6, 7, virpa akytė, 8, 9, 10, 11 palaikom, statinis pratimas, palaikom, atleidžiam ir pamirksim. Ir paskutinis dalykas, kaip ir žadėjau, pabaigoje mūsų treniruotės atpalaiduojame visą veidą labai linksmai. Kągi mes padarom? Pasimaivom. Ačiū Jums už dėmesį. Šiandienos treniruotė baigta. Iki kito karto.